Roj buvo liūdnos dienos. Verkė medžios angelai, Dievas vaikščiojo savo vienas, liūdnas mąstė paslapčiai. Susiradę siaurą bromą, Dievas sukūrė Adomą. Vyro veidų negražių ir sustyrančių bibių. Rojum vaikščiojo žmogus, bet vienam jam liūdna bus, mintis persekiojo Dievą ir sukūrė Dievas Ievą. Kaip senam rašte rokuota, jį klasta apdovanota, davė plaukus lyg vilnis, davė žydinčias akis. Krūtis. Dieva džiaugės, vaikštinėja, savo krūtis čiupinėja, jai patinka čia labai, rojus jai gimti namai. Pasišaukęs juos abu, Dievas ištarė balsu. Mano mylimi vaikai, jūsų du, o ne pulkai. Ir todėl griežtai draudžiu dirginti jausmus širdžių. Jeigu busit per arti, busit žemėn ištremti ir kentėsit ten ilgai, jūs ir jūs vaikų vaikai. Auštaroj nematytas, toks gražus saulėtas rytas, aistra kyla nejučia, guli obuolys šalia. Ei, Adomai, man atrodo, obuolys iš rojaus sodo, tu jo nori, kaip matau, tik prieik ir pusė tau. Ir Adomas lyg be proto, šoka ant Ievos, abu gulas ant pievos. Dievo priesaikus pamiršta, nuo jausmų jų širdis miršta. Dievas tėvas viską mato, televizorių pastato, ekrane žydram pamato, rojaus sode velneva. Krūta kojos ir galva, linksta, blaškosi meldai, kyla prakaitų garai. Prisitvirtinęs sparnus, Dievas nutupė ant tako ir piktai Adomai sako, rojai, blet, nebus bardako. Ir Adomas nusiminęs, savo bybį nukabinės, lipa nuo Ievos krūtinės. O išdykėlė Ieva, vis dar švytinti linksma, savo vyrą apkabina ir linksmai nuramina. Ei, Adomai, čia chuinia, greitai vaikščiosim žemę.